Sveiki visi, su jumis esu aš Klaidas ir šiandieną mes vėl žaidžiame mano privačiame serveryje ir nusprendėme vis dėlto, kad pavadinimas bus Naujieji amžiai. Tai ką, tai šiandien toks video bus, kur aš nelabai šnekėsiu. Tiesiog dabar šalia manęs atsikraustė kitas draugas, tai va, matote jo namą, tai galiu aprodyt, čia toks tiltelis tarp mūsų yra. Jis ką tik jį pastatė. Ir va tas draugelis. Ir čia yra jo namas. Tai galim vidų aprodyt. Gal jis neprieštaraus. Nes ką tik jis mane įleido ten. Ok, tai va, matot. Dviaukštis namas, dar nebaigtas. Bet tikrai gražus. Ir čia yra toks galinis kaip ir kiemelis. Pro čia mes ir išeisim. Ir šiandien ką per video darysiu, tai nusprendžiau pagaliau pasistatyti namą. Nes, na, tiesiog, aš neturiu namo šalia manęs, jis atsikraustė vakar ir jau turi namą, nu, žodžiu. Tai, žodžiu, tai ką šiandien darysiu, tai prisikirsiu medžio daug ir tada... Prisikirsiu daug medžio ir statysim su juo namą man. Paprašiau jo, kad man padėtų, nes aš pats visai nemoku. Tai va. Tai tada ir visas šitas medžio kirtimas ir medžio statymas. Oi, medžio kirtimas ir namų statymas bus šitam. Pamiršau kaip vadinasi, bet tas. Tiesiog pagreitintas vaizdas, užmiršau kaip vadinasi jis. Tuo normaliu pavadinimu, tai ką, tai susitiksim, kai pastatysiu. Kai prisikirsiu medžių ir prisikirsiu ir pastatysiu namą. Ir dar bus vėliau anketa, dar žmonės bus atrenkami ir iš tą serverį. Tai žodžiu, tai susitiksim, kai ten būsiu. Iki, spėjau.
šortkata, ne šortkata, blem, aš nesimenu to pavadinimo. Žodžiu, tą greitą šuduką. Mano name labai daug mobų, kaip mato, to dieve, reiks apsišviest. Tik ką, tai tikiuosi, kad patiko, jeigu tu žiūrėjai iki galo. Ir žodžiu, padaryti nauji anketos klausimai, tai įmesiu į aprašymą, galėt užpildyti ir mes, tiesą sakant, ne kas mėnesį priiminėm žmonės, o tiesiog kartais peržvelgiam tas anketas ir priimam, kuris žmogus pasirodo toks geras, kurio ta anketa yra gera, tos ir priimam. Tai ką, tai pasistengit rašydami, nes ir ten, kur aš 3-5 sakinius apie save, tai tiek ir rašykit, nes trumpesnius net žiūrim. Tai va, ai, aš kimės blemba. Tai va, tai žodžiu, ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi patiko, su jumis buvau aš, Klaidas. Jeigu patiko, laikinkit, subscribinkit, jeigu patinka mano video, galite apsilankyti mano kanale. Ir pažiūrėjo daugiau video, tai ką, tai ačiū, kad žiūrėjo dar kartą, geros dienos ir iki.